bet taip Lietuvos krepšinio lygos dvikovoje Šiauliai šį vakarą priima svečius iš Kauno Žalgirio krepšininkus pirmą kartą. Arminas Urbutis. Jis prieš Paulių Jankūną. Berzinis, negalima jam leisti tokių metimų, pataiko tritaškį Kasparas Berzinis. Ties perimetru, Latvijas iš toli atakuoja 44% taiklumų šį sezoną. Čia Jeffrey Lavernas, jo. Persistengė gynyboje pirmosiomis minutėmis, puikiai ataka. Paulius Jankūnas, dar vienas dėjimas, atmetas kamuolys Lekavičiui. Ir pavyksta apsiginti Šiauliams, Lukauskis pasileidžia į greitą ataką. Ir čia Mindaugo Lukauskio skrydis. Ilgesnis buvo apšilimas nei planuota. Lekavičius, geras jo perdavimas Martinui Gebinui ir dar vienas komentaras. Oi, kokia silpna Vasturijos gynyba, kiaurai eina. Galvoju kalbėti apie jaunuosius krepšininkus. Taip, jokus prie jaunuosius. Šiūnas čia dar kartą pajuto, matyt. Patakymas 33% tolimų metimų realizuoja. Visiškai laisvas. Laisvimi, dar kartą laisvas Vokupas. Ne, na, čia. Kaip treniruotėje metas Žalgiris netik. Šiaulių komandos gynės, Vokupas Jankūnui, iš toli Paulius ir pataiko Paulius Jankūnas. Fredriksonas prieš Blaževičio. Nepavyko suklaidinti oponento, bet Arminas Urbutis ir čia kamuolį į krepšį. Tik jau turėjo, ką jiems pasakyti Antanas Ryka. Tenkevičius, dar vienas jo taiklus šūvis iš tolimos distancijos. Čia įrodo gyvybės ženklus ir čia Geizas atima kamuolį iš Lukauskio ir pabėgė su grūda iš viršaus. Pasismažino. Fredriksonas. Atmestas kamuolys Tenkevičiui, nu negi dar vienas taip yra. Pataiko, jie matau. Derinys Tenkevičiui. Iš tai, iš kur... Rimantas nesprašantis. Galbūt nenorėjo rizikuoti Antanas Reika. Rubitas gavo daug erdvės ir ta erdvė pasinaudoja. Tai plus Augustino Rubito. Mums Volo yra Laras Fredriksonas, pagrindinis Šiaulių komandos veidas šiame sezone. Galbūt dar iššaus ketvirtame kelinėje. Ir silpnai paleido kamuolį. Masturija visiškai laisvas kampe, dar šoko prie jo varnas, tačiau tai jau naudos gyvo taškas. Urbutis. Jo, atsakas taip pat taiklus. Arminas Urbutis gali pataikyti. Urbutis liko gintis prieš Karolį Lukošiūną. Na, gal veršis Lukošiūną? Ne. Na, taip, tik pakalbėjom, kad... Paskutinė ataka apskritai šioje dvikovoje. Ir Furmanavičius pataiko su Sirena. 88-74.